Nori filmuoti su manim? Nori filmuoti su manim? Sveiki visi, užsukę į mano kanalą. Iš tikrųjų, gana ilgą laiką debatavau pati su savimi, ar aš noriu tokio tipo video savo kanale, būtent sunaudotų produktų ir iš viso tiek daug kalbėti apie konkrečius produktus. Bet man rodos, berods Dovilė iš kanalo Kuba yra labai pasakiusi gerą mintį apie tai, kad tokio tipo video geriausiai atskleidžia nuomonę apie tą produktą, kurį tu sunaudoji, nes dažniausiai, kai nusipirki, būna pirmas įspūdis, wow, labai daug girdėjau gerų atsiliepimų, pabandžiau parduotuvėj, labai patiko, užsisakiau pirmą kartą, labai patiko, ir po to padedi tą produktą ir tu pastebi, kad ten jo arba nenaudoji, arba toliau labai sėkmingai naudoji. Ir žodžiu, būtent jį išnaudojus tą produktą arba jo neišnaudojus, per tam tikrą laiką gali ir pasakyti tikriausiai geriausią savo nuomonę. Tai aš pagalvojau, kad toks video būtų tikriausiai žymiai sąžiningesnis nuomonės išreiškimas apie tam tikrus produktus, negu daryti, tarkim, pirkinių video. Tai žodžiu, bet aš labai norėjau padaryti šitą filmuką šiek tiek kitokį, tartum iš dviejų dalių. Dėl to, kad labai didžiąją dalį savo sunaudotų ar pranaudotų ar nenaudotų beveik visai produktų dalį sudaro būtent tie daiktai, kuriuos aš atidėjau darydama didįjį savo rudeninį priemonių valymą. Ir taip pat aš pradėjau labai daug skaityti apskritai apie kosmetikos priežiūrą, jos, tarkim, valymą ir kokiu būdu atsirinkinėti priemonės. Ir aš atradau viename bloge labai gerą sistemą, kurią aš pabandžiau pritaikyti. Ir iš tikrųjų dalį jos aš jau ir dažniau pritaikydavau, bet dabar aš taip griežtai ėmiau ją pritaikyti ir supratau, kad ji man labai patinka ir tinka. Tai, žodžiu, ta sistema susidaro iš 5 žingsnių. Tai pirmasis žingsnis tai yra, aišku, kas savaitę labai kruopščiai valyti visas savo visus makiažo įrankius, galim taip pasakyti, visus šepetėlius, kempinėlės, žodžiu, viską labai kruopščiai dezinfekuoti ir plauti. Tuomet kiekvieną bent kartą per mėnesį, antras žingsnis bent kartą per mėnesį dezinfekuoti visus drožtukus, visokius peiliukus, skustukus, viską, kas susiję su kažkokiu tai metalu ar kažkuo, labai stropiai dezinfekuoti. Tuomet trečias žingsnis, kas 3 mėnesius labai griežtai peržiūrėti visus savo blakstienų tušus ir pravedimus. Ir kas pusę metų, šitas tikriausiai man bus sunkiausias žingsnis, bet pirmą kartą padariau. Ir, žodžiu, bandysiu tęsti toliau. Tai, žodžiu, peržiūrėti reikia visas savo skystas pudras, konsilerius, skystus akių šešėlius kreminius, visus kūno kremus, visus šampūnus, visas plaukų kaukės, visas kūno kaukės, viską peržiūrėti bent kartą per pusmetį ir jeigu nenešioji, ar jeigu nenaudoji, arba liko likutis, viską mesti lauk. Ir 5 žingsnis, tai yra kas metus visus pereiti sausus produktus, šešėlių paletes, bronzantus, skaistalus, viską. Ir, žodžiu, ir tikrai nuoširdžiai atsirinkti, ar tikrai naudosi, ar nenaudosi. Išmečiau labai didelę dalį produktų, tiksliau neišmečiau, o sudėjau labai didelę dalį produktų į šį maišą ir pabandysime apie tuos produktus šiandieną pašnekėti. Tai pradėsiu nuo Mario Badescu gėlių vandens. Esu apie jį minėjus tikriausiai vienose iš savo pirmųjų video. Tai tikrai be galo patiko produktas, tikrai pirkčiau antrą kartą, jeigu tų gėlių vandenų pas mane tiek nebūtų daug. Žodžiu, aš jį pradėjau naudoti, po to įsigijau kitą, nes aš kažkokią labai turiu norą pirkti tų gėlių vandenius, tai įsigijau kitą, tuomet nustojau šitą naudoti, bet, žodžiu, kaip sakiau, per savo valymą susidėjau visus produktus, kad matyčiau, ką naudoju, ko nenaudoju, ką noriu pabaigti, ko galbūt nepabaigsiu. Ir šitą tikrai norėjau pabaigti, nes jis tikrai labai geras, jis visiškai nedžiovina odos. Man rodos, aš jį pirkau, ne Filmininkė, man rodos, aš jį pirkau gal Beauty By arba kažkuriam iš tų puslapių. Žodžiu, tikrai labai geras vanduo, nebekalbėsiu daugiau apie jį, nes
Antras produktas bus Schwarzkopf Gliskur Total Repair plaukų kaukė. Ir aš jau gal beveik pusmetį įkirtau tokią naują sistemą, kuri labai patinka mano plaukam. Tai žodžiu, aš visiškai nebenaudoju plaukų balzamo. Tai aš turiu, mano vonioje yra šampūnas dabar ir plaukų kaukė. Todėl, kad mano plaukai šiaip yra apskritai labai sausi ir dar garbanoti, tai tas sausumas padvigubėja žiemos ypač metu. Ir aš pastebėjau, kad man balzamo, drėkinimo, kad ir kokį gerą šį pirkčių, neužtenka. Man vis tiek norisi tokio didesnio, intensyvesnio padrėkinimo. O kadangi galvos irgi neplaunu kiekvieną dieną, o plaukų kaukės dažniausiai tokios, kur šiek tiek trumpiau reikia laikyti, jos dažniausiai būna skirtos naudoti 2-3 kartus per savaitę, aš supratau, kad ką man naudoti balzamą ir po to po balzamo dar kaukę karts nuo karto, jeigu aš galiu tiesiog naudoti šampūną ir 3 kartus per savaitę kaukę, nes dažniausiai ir plaunu galvą 3 kartus. Ir aš supratau, kad šitas dalykas atrastas yra nerealus, mano plaukai žymiai laimingesni ir netokie sausi. Ir aš sutaupau pinigų, nes nereikia balzamo pirkti dažniausiai prie šampūno. Tai žodžiu. O šiaip pati kaukė, tai nebloga, tikrai esu turėjusi geresnių. Ir manau, jeigu neturit problemos su itin sausais plaukais, tai ji bus tikrai puikiai sunaudota, nes kaina labai, jinai yra paprasta ir man rodos gal 7 eurus tikrai nedidelė kaina. Bet man kaip itin sausų plaukų savininkiai šiek tiek to drėkinimo trūko. Bet šiaip tokio, sakyčiau, vidutiniškai. Antrą kartą nepirksiu, nes manau, kad tikrai yra už panašią kainą geresnių. Kas toliau? Toliau labai skaudėjo iš tikrųjų man širdį išmesti šitą dalyką. Iš Avedos Be-Curly garbonų išryškinimo priemonė, gal taip yra galima pasakyti. Žodžiu, grožio salone, kuriame aš lankausi, jie būtent naudoja visą Avedos kosmetika, ji tikrai yra šiaip gana brangi. Aš už šitą produktą mokėjau apie 30 eurų ir aš tikrai labai daug ką mėgstu iš Avedos ir daug labai ką naudoju. Bet, tiesiog mes nesusidraugavom, nes mano plaukų yra daug, bet jie yra patys labai ploni. Ir žodžiu, šitas produktas, jis tiesiog sulipina juos ir tie plaukai, man taip gaunasi, kad tos gaunasi 6 tokios garbanos, nutysusios, traškios. Tai žodžiu, labai gaila iš tikrųjų, kad mes taip nesusidraugavom, nes šiaip tai ir kvapas nuostabus, ir laikymas yra geras, bet, tiesiog, gal bandysiu dar savo, aš pagalvojau dabar vaikinui parekomenduoti, gal jis norėtų, nes jisai naudoja tokios stipresnės fiksacijos produktus plaukų formavimui. Gal dar neišmesiu, gal dar palaikysiu. Labai gaila, nes jisai realiai aš jau naudoju kokius, 5 kartus. Toliau. Rankų kremas iš firmos Lush, kaip jis vadinasi? Handy Guru. Handy Guru, kodėl toks keistas pavadinimas. Tai tikriausiai, nes, žiauriai sunku tą Lush'o išskaityti iš tikro pavadinimus, arba aš kažkokią neišskaitančioji. Žodžiu, rankų kremas, jį laikiau visą laiką prie lovos, nes pakuotė tai yra tokia, kur nelabai rankiniai pasinešiosi, bet, žodžiu, superinis dalykas, aš dabar galvoju, rožių vanduo, kas taip nerealiai kvepia. Tokia intensyvi gėlė, bet šitą gavau aš dovanų, atsimenu iš draugės, kuomet tik atsirado Lush'as Lietuvoje. Tai žodžiu, labai geras intensyvus kremas, tikrai, bet aš jį naudodavau tik vakarais, dėl to, kad storiai riebiai išsitepi ir eini miegoti. Tai žodžiu, kvapas, kas mėgsta intensyvų kvapą ir aišku, sudėtis visų Lush'ų produktų yra nuostabi. Mano vienas iš paskutinių, man atrodo, odos priežiūros priemonių, tai yra Caudalie Lunosors serumas. Tai žodžiu, aš jį įsigijau vasaros pabaigoje, rudenio pradžioj. Tai žodžiu, vienas geriausių mano naudotų serumų ir kodėl jis man labai patinka, dėl to, kad dauguma serumų jie turi tą savybę, kai tu įsitepi, po kiek laiko tu pajunti, kad tas veidas šiek tiek toksai lipšnokas. Ir žodžiu, o šitas serumas jis visiškai to neturėjo. Tu jį įsigeri, tavo oda taip viską pasiima, jisai labai gerai drėkina. Ir žodžiu, gali tepti daugiau viską, ką nori, makiažą, bet ką, niekada neliks to tokio sticky efekto. Tai žodžiu, žiauriai geras serumas. Nusipirkau dabar iš kitos kompanijos pabandyti serumą, bet aš jaučiu, kad aš prie jo grįšiu. Ypač pavasarį, to drėkinimo, kada taip labai norisi, tai iš viso Caudalie yra nuostabi prancūzų kompanija. Taip, kas dar? Produktas, kurį naudoju tikriausiai 2 kartus, labai irgi gaila, nes yra lietuvių kompanija Uoga. Molio prausiklis kaukė.
Ir žodžiu, aš šiaip esu absoliučiai už ekologišką arba organišką kosmetiką ir priežiūros priemonės, o ypač dar kai lietuvių ir uoga man šiaip apskritai labai patinka, bet visiškai nesusidraugavom su šito produktu, nes aš esu, ne tai, kad esu tinginė, kas prieina prie tų visų kaukių, bet tiesiog jeigu man su produktu reikės labai ilgai terliotis, tai labai didelė tikimybė, kad aš jo ir taip nenaudosiu. Tai vat buvo tas pats su šituo, aš bijau iš tikrųjų atsidaryti, nes tikriausiai taip jau ir bus, kad pusę čia grindų reikės man po to plauti. Žodžiu, esmė yra tai, kad jisai yra toks visiškai molis, smulkus molis. Ir žodžiu, jį reikia maišyti su, žiaurę dabar netvarką pasidariau. Jį reikia maišyti su vandeniu arba gėlių vandeniu ir tiesiog tepti kaip ir kiekvieną purvo kaukę ir po to šveičiant gręžinius valyti. Tai žodžiu, pats efektas man jisai patiko kaip produkto, tikrai geras. Karts nuo karto naudoti porą kartų į savaitę labai gerai. Bet ta visa netvarka, kai tavo visas veidas, plaukų linija, nosis pilna to purvo ir visa kriauklė yra pilna purvo, ir po to tu turi šveist viską. Ir žodžiu, atidarai ir būna kiekvieną kartą atidarius taip, kad ir pusė grindų yra tame smulkiame molyje. Tai žodžiu, nežinau, reikia kažkaip mąstyti kitaip šitą produktą, nes žiauriai nepatogus naudoti ir žiauriai toksai, labai gaila, kad, sakau, reikia beveik visą pakuotę išmesti, bet ir jisai dar galioja, nors uogos produktai ilgai negalioja, bet jisai dar galioja, bet labai gaila, tiesiog nežinau, gal kokiom kojom naudoti, bet irgi bus visur, žodžiu, ne. Šitas labai mano buvo mėgstamas, Palmers kompanija, irgi reikia siūstis internetu, aš dabar galvoju, kur aš ją pirkau, Feel Unique gal. Tikriausiai Feel Unique pirkau, su kakao butter ir vitaminu E, tai žodžiu, pats kvapas toks mėtinis, įdomu, čia mėtų yra? Peppermint oil, tai žodžiu, jisai aišku mėtinis, kaip ir tikriausiai visi kojų produktai, arba bent 80%, bet žodžiu, jisai žiauriai yra nerealus kremas. Jo konsistencija yra kaip jisai toks kaip vaškinis, tu jį ką aš darydavau. Aš jį, aišku, naudodavau tik vakarais, nes jau įsidėti į batus ir eiti kažkur tai būtų pavojinga tikriausiai. Tai žodžiu, vakarais pasiėmė gerą kiekį to kremo, tokio didelio žirnio kremo kiekį, įsitrindavau jį delnuose, sušildavau, jis tuomet toksai išskystėja labiau ir gerai trindavau pėdas, užsidėdavau storas vilnonės kojines ir eidavau miegoti. Tai žodžiu, kitą dieną atsikeliu kaip po spa, visiškai. Sakau, viskas, kas susijęs su kojom, tai dažniausiai jau reikia intensyvesnius kremus pirkti. Tai šitas Palmers yra, aišku, jo sudėtis nėra pati geriausia, bet jis yra labai nebrangus ir pėdom, bent jau iš savo patirties sakau, pėdom ekologiški kremai, man jų drėkinimo neužtenka, man norisi kažko tokio sviestinio. Tai jeigu ant kūno nesinori to sviestinio, tai ant pėdų labai norisi. Tai tas Palmers yra tikrai žiauriai nerealus, bent porą kartų per savaitę super. Tai dabar aš žiūriu, kad taip, su priežiūros priemonėmis baigiau, dabar perėsiu prie didžiosios dalies, tai yra dekoratyvinė kosmetika. Ir pradėkime nuo Inglot bus skaistalai. Kokia čia yra spalva? 55. Tai žodžiu, šituos aš skaistalus įsigijau prieš kokius, tikrai 3-4 metus. Ir ką aš galiu pasakyti? Mano didžioji klaida buvo jo spalva, nes tai yra visiškai nepritaikoma man spalva. Aš tuomet labai daug neišmaniau iš viso apie spalvų derinimo pagal veido toną, bet žodžiu, spalva visiškai nepriderinama, bet jo tekstūra, aš dabar vis jį išsitraukiu karts nuo karto, jis per tuos metus absoliučiai visiškai nepasikeitė. Turiu kreminė tekstūra, jis tikrai yra geras produktas. Bet tiesiog, sakau, spalvą tokią pasirinkau, kad aš jo fiziškai negaliu panaudoti, nei ant savo klientų negalėdavau panaudoti. Tai aš vis pasėdavau, gal kaip nors. Bet žodžiu, šiaip, kiek pamenu, kiek aš bandžiau, man pati tekstūra nuostabiai patiko. Ir aš tikiu, kad atradus tik tai normalią padorią spalvą, jį galima kuo puikiausiai naudoti. Tai tikrai geras produktas iš Inglotų, rekomenduoju, tik tai labai reikia atidžiai su tom spalvom skaistalų. Žodžiu, nepataikau. Bet taip, toliau bandom ieškoti produktų. 2 pudros sunaudotos, viena iš Dior Nude vadinasi, tikrai žiauriai gera kreminė pudra. Jeigu jūs turite, tarkim, normalią, šiek tiek sausesnę, ne per daug riebaluotis linkusią odą,
Tai mano yra normalus odos tipas, tai aš ją puikiai sunaudojau, bet jeigu, tarkim, mano oda būtų sausesnė, pavyzdžiui, žiemos metu, kada jie išsausėja labiau, dehidratuojasi, tai ši kreminė pudra jau galbūt šiek tiek būtų per sausoka. Tas jausmas toksai, kai tu jauti, kad jinai turi tą tokį matiškesnį pabaigtumą ir tiesiog jauti, kad atsiranda kai kur tokie maži plėmiukai nuo pasausėjimo. Tai žodžiu, normalios odos tipui kreminė pudra žiauriai gera, labai gerai laikosi, nebūtų Dioras. Tai žodžiu, puikiai sunaudojau ir įtilpau į laiką 12 mėnesių. Dabar nusipirkau Chanel kitą pudrą ir tiesiog per daug tų kreminių pudrų, kurias aš noriu išbandyti iš tų brangesnių kompanijų, tai tikriausiai antrą kartą nepirkčiau, bet rekomenduoti, puikiai rekomenduoju bent kartą pabandyti gyvenime. Kita, net nepavadinčiau to kreminę pudrą, tai yra CC kremas iš L'Oreal, žodžiu, visiškai pilna pakuotė ir tikrai dar galiojanti pakuotė, bet tiesiog vėlgi, nes produktas, su kurio neradau bendros kalbos. Esmė tai, kad jisai yra toks kaip pats žalios spalvos ir tiesiog trinant į odą atsiranda rudas pigmentas, išsiskiria, kuris prisitaiko prie tavo veido odos. Bet esmė tai, kad pasirinkimų spalvos šito CC kremo jisai buvo arba, kaip aš pirkau, nuo raudonio, arba kitas, iš tikrųjų negaliu pasakyti koksai, bet esmė tai, kad nebuvo ten 1, 2, 3 numeris, tai buvo vienintelis. Ir kaip esi, tarkim, šviesesnis žmogus, o jis įsitrynus netgi prisitaikius prie tavo, tarkim, odos spalvos, jis yra ryškiai geltonos lapės spalvos. Žodžiu, aš jau taip kartais mėgstu tą savaiminį, bet žodžiu, negalėjau net su savaiminiu ir saulėje įdegus vasarą, niekaip negalėjau jo pritaikyti be jo to tokio didelio dryžio, žinot, ant kaklo, kai būna tos geltonos ryškiai oranžinės spalvos. Tai žodžiu, nežinau, pas produktas, jisai puikiai pamaskuoja, užtenka dienai tikrai, bet ta spalva, nežinau, reikia būti oranžiniam, žiauriai oranžiniam, kad realiai šitas produktas tiktų. Tai, sakau, pilna pakuotė, teks išmesti, nes oranžinį jau kaip ir taip esu rudauka, bet jau netapsiu oranžiškesnė. Tai žodžiu, kitas produktas iš FM Group, man rodos, taip vadinasi, žodžiu, įsigijau šitą makiažo bazę, silikoninę bazę. Prieš irgi keletą metų, kai turėjau vieną mažą projektėlį su šita kompanija, tai žodžiu, produktas, kurį esu panaudojusi vieną kartą gyvenime, nes tuomet, kai pirkau, galvojau, aš kažkaip jo nepabandžiau prieš pirkdama, galvojau, bazė, čia profesionalesnė kosmetika. Žodžiu, tai yra absoliučiai grynas silikonas. Ir, žodžiu, užsitepi, toks jausmas, kad tu užsitepi veidą vazelinu. Ir kai aš pabandžiau normaliai darydamas į makiažą, man visas makiažas tiesiog slinko nuo jo. Supratau, kad jeigu nemėgstat silikoninės, nes taip ir parašyta silicone base, aš neįsivaizduoju, ką aš galvojau, pradėjama, kad čia nebus silikoninė, bet esmė tai, kad jeigu nemėgstat, tai tikrai nerekomenduoju. Sakau, makiažas visiškai nesilaikė, visiškai, tai nežinau, kodėl aš laikiau tiek metų, bet niekada nenaudojau vieną kartą, būtent tą kartą lemtingą panaudojau ir viskas visiškai nevertas produktas dėmesio. Toliau, 2 tušai, vėlgi, vienas tušas iš Chanel Le Volume, vienas mano mėgstamiausių pasaulyje tušų, tai žodžiu, jis irgi yra Love Hate, žinau, produktas, vienos labai, mano sesė, pavyzdžiui, šį padovanojau jai per kažkurias kalėdas, jinai visiškai su juo nesusidraugavo. O man jis yra nuostabus, labai patiko ir, žodžiu, pabaigusi jį, aš tuomet nusipirkau kitą tušą iš Lancome, jisai visiškai yra naujai pasirodęs, vadinasi Volume Apporter. Tai, žodžiu, šitas yra produktas visiškas mano feilas, dėl to, kad aš nesitikėjau, iš tikrųjų man Lancome tušai dauguma jų labai patinka, hipnozė, o dieve, atrodo, tiek naudojau metų ir taip viskas buvo gerai. Ir dabar jie išleido šitą tušą su tokiu keistu šepetėliu, visiškai nebūdingu Lancome'ui. Ir, žodžiu, jis man nieko nedarė. Esmė tai, kad aš turiu tikrai mažas 6 blakstienas ir jau stengiuosi, kad tas tušas bent padarytų iš jų kažką. Tai, žodžiu, šitas tušas nepadarė absoliučiai nieko. Jeigu turit ilgas, tamsias, vešlias blakstienas, tai tokiu būdu pabandyti, tai rekomenduoju. Nes šiaip pats tušas, jisai visiškai nedžiuvo, per tą laiką, kiek aš naudojau 3 mėnesius, visiškai nesudžiuvo. Ir, žodžiu, nepakeitė savo tekstūros, nepradėjau smirdėti. Jeigu mėgstat silikoninį tą tokį plastikinį šepetėlį,
Tai tikrai rekomenduoju pabandyti, bet jeigu kaip ir aš turit 6 blakstienas, žodžiu, jums patinka labiau, kai jau padaro kažką tas tušas, tai šito tušo tikrai nerekomenduoju. Šitą rekomenduoju, šitą nerekomenduoju. Tai žodžiu, nusipirkau šitą, sunaudojau, nes jau sumokėjau 30 € ir galvoju, damn it. Tai žodžiu, sunaudojau, bet tikrai nepirksiu šitą tušą, mąstau kartoti. Tai žodžiu, viskas, maišas yra tuščias, labai džiaugiuosi, kad galėsiu pagaliau tikrai juos šitos visus produktus išmesti. Ir kągi, ačiū labai, kad žiūrėjot šitą tikrai šį kartą labai ilgą video, bet tiesiog sakau, norėjau pasidalyti apskritai savo mintim apie produktų naudojimą ir apie tai, kaip aš juos dabar stengiuosi rūšiuoti ir po truputį naudoti ir išnaudoti iki galo, tai tuomet investuoti pinigus į gerus produktus. Geriau jų mažiau iš tikrųjų turėti, bet tikrai gerų ir padaryti gerą analizę prieš įsigyjant ir kuo mažiau tų impulsyvių pirkimų, nes, žodžiu, yra baisu moterys, kaip mes išgyvenam. Žodžiu, ačiū, kad žiūrėjot, likit laimingos, sveikos, gražios, linkėjimai.